Labas vakaras, kviečiame pusvalandį praleisti vasaroje su dviračio žiniomis. Juk vasara yra geriausias laikas dviračiui. Net jei tas dviratis ne ekologiška transporto priemonė, o satyrinė televizijos laida. Laidoje kai ką pakartosime, o kai kas bus nepakartojama. Todėl smagaus žiūrėjimo. Labą dieną, ponė brangioji, nu čia kažkai... A ko jūs čia dabar taip lėkuojat, kaip kalytė karštą dieną? Nu, a jūs čia pablūdot, nusimkit jūs to šalikos. Ponė, aš čia labai trumpam, turiu tik 5 minutės. Tačiau šia, kur jūs čia dabar taip skubat atsimusimutoriavusi? Tai aišku, kad namo. Išėjau pakvėpuoti grįnų orų. Tu šitą jau va, grįžtų vidun, būkite gera, netrukdykit, turiu atsikvėpuoti už visą dieną. Nu, jūs kvepuokit savo patenkintai viešpatėgi, pas mus oras geras ir nemokamas, bent jau kulkas. Nu, žinote, aš vis viena negaliu jūsų nepaklausti. Nu, ko jūs dabar šitaip skubat? Taigi, atsipalaiduokit, pasėdėkit prieš saulytę, nu, su debesėliu, nu, nesvarbu, biškelė. Ja, nu, kas jūs į tuos namus šitaip varo? Niekas. Nu, tai kaip tai kas varo, tai gerkė su uodais. Puola mane kaip velniai. Greičiau ta vasara pasibaigtų, galėsiu ir vėl ilgesniam laikui lauką išlysti. O dabar tik išliekai trumpam, šalikais apsiviniojus, pakvėpuoju grįnų oru ir tiesiai namo. Na, kokia jūs įdomi, tarataika čia iš tarataikino. Tai ko jūs bijotų vargšodų nabagėlių ar kyčinų? Taigi tam yra pilna priemonių, katros yra skirtas nuo jų apsiginti elementaru. Ponia, aš viską išbandžiau ir žvakutės, ir tepaliukus, ir puškaliukus, ir losijonus, ir smilkalus, ir elektroninius prietaisus. Nu, niekas nepadeda, da lenda tas zarazos, lenda nors tu ką. Tiek pinigų tiesiai į balą išmečiau. Jėsų. Prangenybę mano duodat, rado kur pinigus visokiam nesąmonėm, tai yra pilna liaudiškų priemonių. Nu va, kai pasigilinė susidaro, žinot, toks vaizdas, kad gamtoje yra daugiau tokių dalykų, kurie apsaugo nuo uodų ir erkių, niekad neapsaugo, va. Rimtai, pat kaip tik aš ir nesu pasidomėjusi liaudiškais metodais, gal galėtumėte man papasakoti? Mieliausi žemčiugėlė tu mano. Nu va, reiškias taip. Žmonės kalba, kad uodus labai labai gerai atbaido tabako dūmai. Palaukit. Tai jūs man siūlote pradėti rūkyti. Kad aš nuo audūgį pasiginčiau? Aš gyvenime nesu cigaretės rankose laikiusi. Mano amžinatilsi vyras irgi nerūkė, gal ir gerai, kad žmogus pasimirė. Sužinotų, kad aš nuo audų su cigaretė ginuosi. Taigi spaudimas sukiltų, reiktų greitai kviesti. O dabar jau, kaip sakant, viskas yra atlikta. Nu, viešpatie, brangenybė, jūs netaip mane supratat. Nebūtina jum pačiai rūkyti. Nu, jeigu jūs jau pat kaip ne vieną kartą paminėt, kad jūsų jau vyras kaip yra ir amžinatilsi, tai galėtume susirasti kokį nors rūkalių kavalierių. Ponia, susimilkit, aš ne ieško jokių santykių ir dar su rūkančių, kad jie kur velnis. Taigi aš nevarau jūsų iš karto taip pat į Zaksą. Tik vat siūlau susirasti vyriškį, kuris nuo jūsų šalia vasėdint baidytų uodas. Na, nežinau, ponė, kas iš manęs daugiau kraujo išsirtų, ar tie uodai, ar koks naujas Kazanova. Netinka man šitas. Siūlykit ką nors kitą. Nu, mano reikalas pasiūlyti, visgi kaip norit. Tuomet, žinot, klausykitės toliau. Sako, kad uodas labai gerai atbaido acto kvapą. Sumaišykite actuką su vandenuko lašeliu ir apsipurškite. Nu, nei vienas kuisis prie jūsų net neprisertins. Aha, ir tuomet sėdėt prasmirdusiai actu, kaip kokiam senoviškai marinuotų šitų šašlykų. Na, jau tikrai ne. Nu, tai gerai. Nu, kaip česnakas? Nu, kaip, pavyzdžiui, kaip duonelė česnakų ištrinta savo įsitrinį visą odą ir viskas. Nei vienas neprisertins, sako, irgi padeda. Išsitrinti? Česnaku? Čia mes ką, nuo odų ar nuo velnių dabar ginamės? O ir šiaip aš česnako kvapo negaliu pakęsti. Na, aš žiūriu, atsistebėti negaliu, taigi jūs visgi nebloga velniukštė būsit. Niks netinka į tą, siūlau į tą ir... A, gerai, va, žiūrėkit, prisiminiau. Žmonės kalba, kad labai padeda apsiprausti pelynų nuoviru. Oi, šitą esu girdėjusi, mano taigi draugė bandė, sakė, nieko nepadeda. Nu, bet jūs vis vieną pelyną nusivirkit.
O kodėl aš turėčiau? Jeigu arbatėlės išgersit, nu va, mažiau viduriuosit, jeigu koks uodas netyčia įkas. Ponia, jeigu jūs neturite daugiau ką man protingo patarti, tai gal baikim tą temą. Jūs vis sakot, žmonės kalba, tą žmonės siūlo, na, bet jūs pati tai jokio recepto nesiūlot, kuris jums pačiai veiktų. A, man pačiai veiktų, oi, mane labai veikia valerijonas. A, rimtai? Visiškai. O tai kaip čia jas reikia naudoti? Labai paprastai, paimkite arbatinį šaukštelį, būtų gerai, kad švarus, įsipilkite po porą šaukštelį valerijono ir apsiraminsit, žinokit. Žinokit, taip apsiraminsit, kad nematysit, negirdėsit, nejausit nei vieno uodo. Viskas, viso gero, čia kažkaip užsišnekėjau. Aha, einu pati aš įkalsiu. Mažai, visi atsibodo, ta politika, tie pykčiai, visi tas purvas. Aptarkime su jumis gal pasaulio pabaigą. Pasaulio pabaigą. Nu taip, nes mes aptarinėjom dalykus, kurie, nu, kaip ir vyksta, ne? Nu, vyksta. Tai kaip čia dabar vyksta pasaulio pabaiga, ne? Ir tai kas ją sukels, ar klimato kaita, ar koksai brandolinis karas? Nutukimas. Prašau. Nutukimas. Jūs žinot, kad vienas iš 8 planetos gyventojų to momentu yra... Stambus. Nu... Žirnas. Nu, nutukės, atsiprašau. Jūsgi žinote, kad per pastarosius 30 metų nutukusių suaugusių padaugėjo 2 kartų, o nutukusių vaikučių padaugėjo 4 kartų. Nu, aš suprantu, kad, nu, kad tai nesveikata, bet nu, vadint nutukimą pasaulio pabaigą gal biškį taip yra nu, per stipru. Be peliuko smegenys apaugo ribalais, dėl to nesugė padaryti elementariausių išvadų. Nu, tai jeigu žmonės visi šitie dručkiai pradėjo daugiau valgyti ir daugiau sveriančių daug žmonių, tai kas reiškia įgaunas? Reiškia planetoj, nu padaugėjo svorio, jinai sunkesnė, suprantat šitą? Nu, logiška. Nu vo, a kom mūsų planeta sunkesnė, tom jai sunkiau yra suktis aplink saulutę ir aplink savo ašį. Eikite rimtai. Nu tai taip, nu tai kuo sunkesnis yra, tom sunkiau juda. Čia toks visiems žinomas faktas, kad gerbiamas Newtonas jo net nerado reikalo įtraukti savo tas visas tas teorijas. Ir taip aišku. Ir, nu. Bet palaukit, ką jūs čia to norit pasakyti, kad dėl tokių, nu... Pavadinčiau, pasitaisiusių žmonių dabar ant žemės, žemė nebesugeba per metus aplink savo ašį apsisukti ir aplink saulę apsisukti. Nu, vat jūs pagaliau pradėjot mąstyti. Tai gerai, dabar žiūrėkit, kas iš to išeina. Reiškia, žemė nesuskuba laiku apskrėti aplink saulutę, nes jai sunku, kaip kamanė, jeigu prikabintumėt prie jos svarelį. Ir tada saulutė... Nu, pasidaro taip, kad metų laikai jie nežino, kada jiems ateiti pas mumis į pasaulį. Vo. Ir tada, pavyzdžiui, bulvė, jinai nežino iš viso, kada jai ten auginti tą gėlelę, kur iš bulvės išauga, a kada jai ten tą šakniagumbį iš savęs išspręsti. Taip, taip, suyra visų augalų. Metų laikai jie pasimeta. Vegetacija, taip, nu. Bitutės nežino, kada skristi medaus ir kyla pasaulinis badas. Tai vo, vienintelis, ačiū Dievui, dalykas, kuris mus dar saugoja kažkiek nuo išnykimo, tai šitie tie to žuvys, kur skilė, yra ant sprando. Banginiai. Nu, šitie keulės šitos vandenino. Tai kad jų dvesia pakankamai daug, ačiū Dievui, pastaruoju metu. Ir tokiu būdu kiekviena tokia daugiatoninė keulė, kai nudvesia, jinai tarsi atveria vartus dar keliems į nutukimą linkusiems žmonėms daugiau pavalgyti ant to šito batono. Nu, suprantu, kad bendras planetos tonažas... Nu, tai kad susibalansuotų bendras planetos tonažas, teisingai ir sako. Bet palaukit, Sūrski, palaukit. Prisiminkim dinozaurų laikus ir dinozaurų buvo daug ir jie buvo sunkus ir... Ne... Ir dideli dar jie buvo. Labai dideli. Jie gigantiški buvo. Tikrai. Bet tokie, vat, kur užverti galvą ir ten baigėsi už debesų. A korpusas, tai už banginį didesnės. Nu, tai vat tokie jie būdavo, taip, tai ką. Ir kaip viskas baigės. Mes puikiai prisimenam. Iš istorijos dinozaurų tiek pridaugėjo, jie tokie tapo, reiškia, uzurpavo tą mūsų žemės planetą. Padarė ją labai sunkią, jinai pradėjo puškoti, jau nebespėti. Nevykri pasidarė. Galų gale atėjo laikas, kad natūraliai nesugebėjo išsisukti nuo meteorito, kuris atskrido žemę ir susprogdino visą tą šito išpampusias tas keulės, kurį ten vaikščio su ilgais keklais, dinozaurai. Vo. Ir jie tada kuom jie tapo? Jie tapo fosilais. Fosilijoms. Taip. Nu, tai pagal jūsų teoriją pasaulį gali išgelbėti tik tais dieta ir sportas. Nu, arba kalėjimas. A kodėl kalėjimas? Nu, tai ką, jūs neskaitėt, kad kalėjime Eligijus Masiulis numetė 15 kg, a
Gapšas numetė kur tai 7 ar 8 kilogramus. Betgi sakėt, kad nenorit kalbėti apie politiką. Bet reikia apdainuoti tikrus planetos didvyrius. Lietuvai uždarius Šumsko ir Tverečiaus pasienio postus, Baltarusija uždraudė iš Lietuvos įvežti tam tikras prekes. Maisto, alkoholio, drabužių, automobilių, detalių ir taip toliau. Kitaip sakant, Baltarusijos valdžia savo žmonėms įvedė sankcijas, kad atkeršytų Lietuvai. Būtų galima klausti, kur čia logika, bet logikos tame režime jau seniai niekas nebeieško. Aliona! Aliončka, kur mano pusryčiai? Aš čia, gerbiamas prezidentas. Kur mano zavtrakas? Tak bulbičkus iš jų kepa, gerbiamas valdovas. Kokios bulbės? Pusryčiams, atnešk man kiaušinius. Neturime, gerbiamas valdovė, jūsų kiaušinius Putinas paėmė. Kad paėmė, tai aš žinau. Aš kasdieną jaučiu, kaip jis laiko spaudžia ir nepaleidžia. Putinas paėmė kiaušinius iš Baltarusijos, a Rusijoje buvo kiaušinių krizė, tak liepė parvežti iš Belarusijos. Rusijai buvo kiaušinių krizė? Vištos atsisakė dėti kiaušinius. Jos protestuoja prieš represijas ir prieš specialną vojenną operaciją. Tu matai? Rusijoje vištos yra labiau pilietinė visuomenė negu rusai. Gerai, atnešk man tada ne kiaušinių, a varškės sūrelį, su razinkom. Tak neturime su razinkom. Tu neš be razinkų. Tak vat ir be razinkų neturime. Matote, tie sūreliai buvo iš Lietuvos, a jūs uždraudėte vežti produktus iš ten, va ir dingo lietuviški sūreliai iš Baltarusijos. Nieko tokio, pirižuviom, mes be sūrelių galime, a va žmudzinai neturės kur judėti. Tai po mėnesio patys stovės ant senos ir mūsų pagraničnikams už dyką dalins. Įpil kavos. Neturime, gerbiamas prezidentė, kavą mes irgi per Lietuvą įsiveždavom, bet tak jūsgi uždraudėt. Tu ką galima paprašyti mano draugo Madurno iš Venesuelos, jeigu centūrai kavos? Aš galiu užsakyti, a iki to galiu pasiūlyti jums gilių kavos iš Belavežo girios žalų importą zamiščenyje. Nenado. Kava yra žalingas įprotis. Geriau gerti sultis. Atnešk man stakaną apelsinų. Neturime, gerbiamas prezidentė, sultis mes tožu per Lietuvą atsiveždavome. Tai mes viską atsiveždavom per Lietuvą? Beveik. Ir dabar jau nebegalima. Mes sužlugdysim lietuvių ekonomiką. Žinos, kaip su Belarusija, nesugyventi. Ar ten pas jos jau prasidėjo badas su Irūti ir kita su Ita? Tak jeigu atduši, tak lietuvisai net apsidžiaugia, kad nebepriimat lietuviškų prekių. Sako, kad jiems patiems nebereikia įvedinėti sankcijų. Jūs įsivedėte jas pat savo. Tikras belarusas dėl savo prezidento gali pakinsėti į lietuviškų sūrelių. Ateis metas mes su Vladimiru Putka dar eisime Vilniaus gatvėmis ir tada valgysim tos sūrelius, pakol nebesinarės jau. Bulbus užė beveik iškėpė. Aš jau nebenoriu tų bulbų. Aš geriau pavalgysiu zguščionkis. Cukrus, baltymai, angliavandzenį rodai. Prezidentas kuklus. Man pakaks. Aha, конечно, gerbiamas valdovas, только noriu įspėti jūs, kad šitai paskutinė banki. Čavo? Zguščionkės visada visur būdavo. Net Mozambike gali zguščionkas prisipirkti. Tak Mozambike tada, bet jūs uždraudėte ją įsivežti. Zguščionkė yra tožai iš Lietuvos. Nejaugi pas mumis nėra karvių ir dajarkų su švilniais ladoniais, kad tas obolmušas pamelštų. Žalmargės. Žalmargės. Negi mes negalime pasidaryti savo zguščionkas. Tak mes bandėme, bet kada jūs paragavote, tak sakėte, što skonis tarsi būtų pamelšta ne karvė, a jautis. Dzindziliukas nemacė tos pusryčius. Važiuojam į darbus. Žinokit, gerbiamas prezidentas, reikės eiti piškom šį kartą. Jūsų limuzino padangas susprogo, a naujus mes negalime uždėti, nes padangas tožą atsiveždavom. Per Lietuvą? Vaikščioti sveika. A tos lietuvisus mes pamakinsim.
Aš šiandien vakare, aš norėsiu itališką vyną. Nu, neturime, nes alkoholį mes irgi atsiveždavome iš Lietuvos, a jūs uždraudėte, a vynas atkeliaudavo būtent per ten. Nu, to pabandykime iš Rusijos. Nu, rusai bus tikrai sugalvoję, kaip apeiti sankcijas. Nu, tak sugalvoję, bet per Rusiją atsivežti nepavyks. Ten kiek pavyksta jiems itališką vyną įsivežti, bet beveik visą vienas Medvedevas ir iš Liurlina. Džemisio prezidentas. Duoda ukazą mūsų vindariams sukurti tokią vyno rūšį, katrą bus galima pagaminti iš morkovkos. Gerbimas prezidentas valdovas, a может būti galima kokią nors vieną išimtį pritaikyti? Vat pavyzdžiui, jūs uždraudėte drabužius iš Lietuvos. Kokius? Tak golfus, kojinius į apatinį trikotažą. Nu, tai čia gerai. Golfai labai kaklą graužia. Da, dėl golfo tak sutinku, bet į Baltarusiją nebeatvežamos kelnaitės į pėt kelnaitės. Nu, tai nešokite atsiečestvinas. Nu, da, bet jūs matėte, koks tas baltarusiškas apatinis trikotažas. Viskas vienos spalvos, vieno dydžio. Gerbimas prezidentė, Baltarusijos moteris gali būti očin nepatenkintos. Juk nenorėtumėte įeiti į istoriją, kak diktatorius, kurį nuvertė... Triusikėlių perversmus. Būtų tikra spalvotai revoliucija. Ukazas mūsų pramoniai. Paleisti bielorusišką brendą Secret Varvara. Aš pats nupiešu eskizus modeliams. Trusikų pripaišysiu. Prinesi man flamasterius toj pat. Šitoj šaly viską pats turiu padaryti. Kaipgi bielorusai. Ne vok sgušonkės, patiek sgušonkė atgal. Viską samastoviai turiu padaryti. Bielorusai be manęs niekai negali. Niekur negaliu pasitraukti. Trusikų pripaišysiu. Nesi flamastir. Mazeris, pakalbėkime apie pinigus. Neskolinsiu. Nesolidu tokiam solidžiam rimtam metriui kalbėti apie asmeninius finansus. Pakalbėkime apie pinigus bendrai. Abstrakčiai aplamavotai. A, jūs žinot, kad Lietuvos bankas išleidžia į monetą skirtą pašytą pažymėti Lietuvos įstojimo į NATO. 20-mečio, žinot. Tai ne 50-mečių. Tai aišku, kad... Nu, žinokit, nu, žinau. Žinau. A, žinot, kad monetas nominalas yra 20 eurų? Nu, ir kad ta moneta kainuoja 8-7 eurus, taip žinau, nu. A, jūs jaučiat, kaip pižuliai nusprendė pasipinigauti Lietuvos bankas? A? Už pačią šitą monetą, tai tu gali nusipirkti gaidelis sausainių, a ne, už 20, reiškia, eurų. A, vat parduoti, nusipirkti pačią šitą monetą, tai vat dar gaunasi reik damokėti 67 eurus. Nu, tai aš čiam... O čia vat marža, ne, va čia gaunasi. 67 eurų grino pelno. Grino pelno, taip. Bet biški ne visai. Taip. Jūs kvestionuojat mano aritmetikos žinias. Jūs geriau pasipiktikite te, ką bankas išleidžia monetą šiais laikais. Kaip monetom šiais laikais niekas praktinai neatsiskaitinėja. Moneta yra kolekcijinė ir už ją niekas neperka sausainių gaidelis. O ką perka? Nieko žmonės pasideda arba į sekciją, arba į seifą. A pinigėlių žmonės dažniausiai tos einamosius laiko einamoji sąskaitoj banke. Aš sekcijui laikau vieną litą monetą, bet tai čia nu simboliškai. Kad kai aš eisiu myriop, tai ką numirčiau prie elito. Aš šiaip, kodėl čia jums pradėjot proginių monetų temą? Nes man kilo mintys, kaip bankams galima dar pasipinigauti. Nu, tik nežinau, ar norėčiau šitą išgirsti. Šiaip suteikti bankams gal idėjų tą temą gal biškį ir nereiktų. Aš vis tiek pasakysiu. Du žodžius. Vardinės sąskaitos. Jūs gal daugiau žodžių pasakykit, kad mes suprastume jūsų mintį. Nu, va, kai prie gitroj gali išsiimti vardinius numerius už papildomą mokestį. Vo, tai galėtum ir bankė išsiimti už papildomą, reiškia, maržą savo vardinę sąskaitą. Nu, ir kaip jin atrodytų? Nu, pats pasirinkti skaičių kombinaciją. Ir kas svarbiausia raidės? Nu, bet Lietuvoje visos sąskaitos prasideda raidėm LT. Ir tai yra baisiai nubadu. Aš norėčiau, kad, pavyzdžiui, mano sąskaita prasidėtų raidėm SU. Su. Nu, kad kai būtų, kad Sūrskis. A numeris, kad būtų, pavyzdžiui, 111,
2-2-2-2-3-3-3-4-4. Arba, nu, kad kaip prasidėtų bent jau, kaip būna, kad mano telefono numeris 370. Ir tokios vardinės sąskaitos išsiemimas iš banko kainuotų brangiau. Bet stipriai brangiau. A, jūs manot, kad atsirastų, kas to tai norėtų nusipirkti? Iš banko? Nu, tai jeigu perkasi monetą. Su šiam 7 eurais šito permokėjimo maržos šita. Tai, nu, tai atsirastų neišvengiamai ir kas ir norėtų permokėti už šitą dalyką. Kad personalizuotos sąskaitos būtų bestselleras. Kažkokia tuštybių mūgė man. A, mūgė. Vo, tai va mūgėse žmonės dažniausiai ir išleidžia daugiausiai pinigų, nereikalingai dalykų. Ir iš taškosi. Jis keziukė buvo? Buvau. Bet jau labai senai buvo. Tai kaip kasmet verba yra iš aukšta. Verba iš aukšta. O aš šiais metais nupirkau, ten yra ten... Kiek to? Aš norėjau pakalbėti. Ne, neturim laiko, kai esame. Aš rašė spaudoje, kad kepenės už rublius sveikatinimosi programų, tai aš kaziukė už... Nu, gerai, tai teskim laidą, kad jau nenorit išgirsti, kaip man sekėsi kaziukė. Nenoriu. Bet aš po to papasakosiu vis tiek. Sveiki. Čia rubriko žodžių žmonės. Rubrika skirta taisyklingam gimtosios kalbos vartojimui ir kovai su svetimizmais, barbarizmais ir kitais demonais. Aš, onomatopėja Abdul Kelpšaitė, atsakysiu į visus jūs neraminančius klausimus apie kalbą. Šiandien mums laišką parašė kažkas, bet laiškų neskaitysiu. Nes pati susidūriau su itin baisiu reiškiniu. Pamačiau automobilio numerį, kurį perskaičiau Vytis. Ir tik geriau įsižiūrėjusi pamačiau, kad ten parašyta ne Vytis, o Vyt vienetas S. Suprantate? Į raidę ten pavadavo kažkoks skaičius vienas. Jeigu kolegos kalbininkai alpo nuo leidimo vartoti dvigubą V vardų ir pavardžių rašyboje, tai kaip jiems dabar jaustis? Dvigubą V bent jau buvo raidė. O kažkas vietoj raidžių ima naudoti skaičius. Vyksta kažkokia nelegali arabiškų skaičių migracija raidyna. Kažkokia matematikus invazija tiesiog į gramatiką. Nuo seno su romėniškais skaičiais dalinomis ir ženklais. I, V, X, L, M buvo ir raidės, ir skaitmenys. Bet arabiški skaičiai buvo griežtai atskirti nuo abecelės. Dėja, nulis šiandien dažnai rašomas vietoje O, vienetas vietoj I, trejetas vietoje E, ketvertas vietoje A, penketas vietoje S, šešetas vietoje G, septynetas vietoje T, aštuonetas vietoje B. Tikras kalbos mylėtojas skaičius naudoja tik knygos puslapiams žymėti. O dabar mes imame suplakti humanitarinių ir tiksliųjų mokslų simbolius. Negi nieko nebėra šventų. Šeštokai parašo 80085 ir žvengia nesustodami. Lietuvių kalbos vartotojams juokingas angliškas žodis parašytas skaičiais. Verkia mūsų abecelė pasikūkčiodama. Todėl jeigu vietoj raidžių kartais pasiskolinate skaičių, ar ant automobilio valstybinių numerių, ar bevėlių interneto slaptažodyje, esate lietuvių kalbos išdavikas. Jums turėtų būti gėda ne tik prieš save, bet gėda prieš Būgą, Jablonskį, Balčikonį. Žodis sudarytas iš raidžių ir skaičių yra hibridas, kaip asilėnas. O šitai prašantis žmogus irgi. Todėl kviečiu, išlikime žodžių žmonėmis, o ne skaičių mišrūnais. Nekerkime raidžių ir skaičių. Ačiū. Šį sykį tiek. Iki kitų kartų.